atsakinga už kultūros dalykus, kurie atima ir mūsų atmintį, mūsų žinojimą apie tai, kas vyko, tai, ką mes saugome. Atmintis yra vienas iš labai svarbių mūsų paveldo dalykų. Ir šiandien, kada minime Tarptautinę kultūros dieną, taikos vėliavos dieną, šiandien susirinkę čia Holokausto aukų paminėjimo dienos išvakarėse, mes turime įvykį, kuris tikrai yra neįlinis tiek šioje ministerijoje, tiek Lietuvoje, turbūt ir daugeliui čia susirinkusių žmonių. Ciceronas yra pasakęs, kad gyvenimas gamtos duotas mums yra trumpas. Bet atminimas apie prasmingai ir gerai pragyventą gyvenimą yra amžinas. Todėl aš noriu pasidžiaugti, kad atminimas apie žmonės labai prasmingai pragyvenusius savo gyvenimą, rizikavusius savo gerovę, gyvybę, yra įamžintas šiandien pristatomoje knygoje. Įamžintas iš pirmų lūpų. Ir be abejo, tai sukrečianti istorija, tačiau labai svarbu, kad po daugiau 70 metų mes galime skaityti tas autentiškas istorijas ir galima pasakyti, kad padarysime viską, kad tokios istorijos niekada nesikartotų, o atminimas apie žmonės, kurie, kaip minėjau, aukojo ir gyvybės, išliktų ir dokumentuose, ir žmonių atmintyse. Tai geros konferencijos, teisingiau pristatymo ir prasmingų pokalbių. Aš dabar turėsiu atsiprašyti, pabėgti, nes jau turėjau būti kitam renginį, bet man ypatingai svarbus šis renginys ir tikrai nuoširdžiai atsiprašau, kad negaliu likti ilgiau, bet aš lieku su jumis ir tikrai ta tema yra man labai, labai brangi. Thank you.
gerbiami renginio svečiai, ambasadoriai, šiandien Šiaurės Jeruzalės vardu, knygos leidėjo vardu, norėčiau jums padėkoti už tai, kad susirinkot, už tai, kad kartu su mumis esate šią svarbią dieną. Dabar girdėjome Boriso Kirznerio atliekamą kūrinį iš filmo Šindlerio sąrašas. Toliau sveikinimo žodį tars Izraelio ambasadorius Lietuvoje, gerbiamas Amir Maimonas. Prašom. Well, the minister is not here, so I don't have to say minister. Dr. Zilberg, my colleagues, excellencies, distinguished guests. 3 weeks ago, I visited Kaunas, Kovna, for the first time since I assumed my responsibility as the ambassador of the State of Israel to Lithuania. And it coincided, it was Friday, coincided with an event in the Kaunas Synagogue to commemorate the memory of the many, many children of the Kaunas ghetto that were murdered during the Holocaust. Only few survived to tell the story of what happened. And this is, I believe, the significance of this event today, because while it is the essence of the Memorial Day, the Holocaust Memorial Day, which is going to start this evening in accordance to the Jewish law, is not just about the remembrance. It's not just about remembering those who were murdered, but it's also about education, about educating the young generation about what happened, about the horrors, and about making sure that such horrors will never happen again. That's the significance of this event. Šiandien mes turime ypatingus svečius, tai knygos sudarytojus Jakovą Zilbergą ir Salomoną Abramovičių. Ir labai prašom, kviečiam tarti žodį. Labas, aš gimiau Vilniuje ir užaugau Kaune po karo. Bet mano sesuo Ariela Abramovič, Sef, ši jinai gimė Kaune gete ir kartu su jo labai gerą draugę Ilana Kember Ash, jie turėjo the idea ir jie pradėjo projektą tuos knygus, kurie pavadino, pirmiausia, Anglijoje buvo išleisti ir pavadinta buvo Smuggled in Potato Sacks. Tai vertimas bus išgelbėti bulvių maišuose. Now, the publishers of Leidėjai, jie specializuoja žydišką literatūrą ir irlandišką akademiją presą. So, kaip mes jiem pasiūlėm tą pavadinimą, jie galvoja, kad čia irlandiškai. Todėl, kad bulvių maišuose. Idėja šita buvo todėl bulvių maišuose pavadinta, kad daugiausia tuo vaikų buvo išgelbėta šituose maišuose. Ir man buvo labai malonu išgirsti, kaip mes išleidom tą knygą, kad Londono imperialinis karo muziejus buvo pirmas, kur įsigijo tą knygą savo švietimo fondui.
Ir po to, žinoma, tas skleidėsi į kitus muziejus pasaulyje, kurie apsigyveno tiek daug, nedaug, bet apsigyveno išgelbėti vaikai ir jie apsigyveno daugiausiai Izraelyje, Amerikoje, Kanadoje, Rusijoje, Lietuvoje, Prancūzijoje, Austrijoje, Šveicarijoje ir Anglijoje. Ir Australijoje, teisingai, taip, taip. Aš galiu tik tai pasakyti, kad čia aš matau auditorijai labai brangus mūsų šeimai žmonės, rašytojo Vlado Daiktorto šeima, kurie išgelbė mano seserį, mūsų seserį. Ir angliškai dar yra žodis homage, which is daugiau negu pagarba. Ir mano vaikai, ir Daiktorto vaikai turi šitą, susitinka ir mūsų linkiai niekada nebus užmiršti. Ir noriu pasakyti, kad angliškai, tie, kurie čia nesupranta lietuviškai, kad in the midst of the evil, there were this sort of a courageous people who risked their lives and the lives of their family and the saving Jewish children. And of course, they retained those human faces and they were humane individuals. And I just can say examples which saved just our family, Daiktorto's family of Dr. Oblis and family of Jurgis Kumpaitis who lived in the villages and will continue our unrelentless friendship which we pass out to our children. Gerbiami ponės ir ponai, mes vakar turėjom generalinį repeticiją ir aš labai jaudinusi. Galvoju, kad šiandien bus ramus, bet ne. Mes čia susirinko labai daug gerų draugų, pažįstamų, bendradarbių. Ir tas man įvykis yra ypatingai svarbus. Trupučiuką daugiau negu prieš 10 metų man paskambino iš Londono Ilana, kambirytė aš, kuri žinojo, kad aš irgi kaip jį ir Ariela gimiau Kauno gete ir prašė manęs pagelbti jiems tam projekte. Jų idėja buvo labai liūdna, nes, kaip man Ilana pasakė, mes esame jau kiekvieną dieną vyresni ir senesni ir sveikata nekokia. Dėl to labai svarbu, kol mes esame gyvi, užrašyti, ką mes atsiminam, o mes beveik nieko neatsiminam, nes daugelis projekto dalyvių buvo labai maži vaikai ir nieko neatsimina. Yra tokių, kurie kažką taip atsimena ir yra, šitoj salėje yra Bliuma Tolečkienė Alkanovič, kuri labai gerai prisimena tos įvykius, kaip aš, kai mes susitikom. Aš pažadėjau jai pagalbą, kad to laiku buvau ligoninės ir gydytojas, labai daug laiko neturėjau ir dėja, Ilanos ir Arielos prognozė apie padaryti, kol nevėlų,
išsipildė ir Ilana mirė 205 metais. Ir tas projektas buvo visiškai sustojant dirbti jo. 205 metais aš išėjau į pensiją ir žmonės, kurie man davė savo istorijas ir Ilanos dukra, kuri grįžo į Izraelį gyventi, kuri padarė šitą knygos viršelį, čia jos yra dizainas. Pradėjo mane raginti kažką tai su tą medžiagą padaryti. Susiskambino su Solomonu ir su Ariela ir dar buvo gyva. Ir mes pradėjom labai aktyviai veikti. Ir dėka Solomono, dėka Abramovičio finansinio paramo ir Solomono labai intensyvi veikla su redaktoriais 2011 metais, vėl padariau tą klaidą 2011 metais išėjo knyga anglų kalbų. Kai ta knyga išėjo, vaikai, kurie gyvena Izraelį, sakė, mes turim, pirmiausia, ne visi žino anglų kalbą, paskui mes turim išleisti tą knygą hebrajiškai, mes gavom pinigus nuo Yad Vashem, susirinkom dar kokius fondus ir reik užimė mums 2 metus padaryti knygą hebrajiškai. Knygą mes pavadinome hebrajiškai kitaip, paslėpti vaikai, nes vertimas iš anglų į hebrajišką smagant in potato socks labai neskamba hebrajiškai. Nu, kažkaip tai knygos pavadinimas turi skambėti, turi. Tai mes pavadinome į kitaip, bet visur yra 50 istorijų išgelbėtų vaikų, bet knygoje yra 65 herojai, 65 vaikai. Nes yra istorijos, kur keli vaikai dalyvauja. Aš turiu pasakyti, kad Kaune veikia labai gerai organizuota grupė žmonių iš antifašistinio pogrindžio Kauno, iš Kauno vietą antifašistinio pogrindžio ir iš Lietuvos inteligencijos ir bažnyčios atstovų, kurie organizavo, galima pasakyti, masinį vaikų gelbėjimą. Nieks nežino tiksliai, kiek vaikų buvo išgelbėta. Kai mes pradėjom tą darbą, visi žmonės abejojo ar duoti mums savo istorijas, ne, o paskui surinkom 50 istorijų ir norėjom ir nusprendėm, kad mes turim sustoti ir išleisti knygą, nes kitaip knyga niekuomet nebūtų išėjęs. Šiandien aš žinau apie 50 vaikų, kurie buvo išgelbėti Kaune, kurie nėra istorijų. Manęs pyksta, bet aš visiems aiškinu, nelabai man tas patada, bet aš personaliai žinau apie 50 vardų geto vaikų, kurie buvo Kaune išgelbėti. Ir tik šiandien mums viena iš vaikų, iš buvusių vaikų, davė dar 4 vardus, kuriuos aš nežinojau. Tai gal kas nors paims estafetę ir išves 2 knygą. Mes tą knygą paskyrėm, aš noriu pasakyti, kad ir Ariela mirė 2008 metais ir irgi nepamatė nei savo knygos gimusi gėtė, kurie išėjo rusų kalba, aš džiomė ir gėtą, nei mūsų bendros knygos. Bet man pasisekė dar su ją dirbti kartu keletą metų.
Kai išėjo knygų hebrajų kalba, mane pradėjo raginti išleisti knygą rusų kalba. Bet yra čia salė viena draugė, Israelio Blataitė, kuri yra irgi išgelbėtas vaikas iš Telšių. Ir sakė, jeigu knygą versti, tai tik tai ir lietuvių kalba. Nes svarbiausia, kad jį išėjtų Lietuvoje, kur viskas tas įvyko. Nu ir kaip stebuklingai po poros mėnesių atėjo pas mane Hanė ir paprašė leidimo išleisti knygą lietuvių kalboje, aišku, kad mes nesipriešinom, nei aš, nei Solomonas. Ir aš galiu tik pasakyti, kad Hanė kolokavot, salutuoju, kad paėmė tą projektą ir taip greit jį įvykdė. Aš noriu padėkoti visiems, kurie parėmė projektą knygos leidimą lietuvių kalboje. Ir pirmiausiai kultūros ministerijai ir privačios organizacijos ir žmonėms, kurie parėmė knygos leidimą. Ir mano interneto draugai, Viktorija, kuri vertė knygą, nes, nežinau, mes pirmą kartą pasimatėm čia, bet aš jaučiu, kad mes buvom kaip draugai, ir Audra, kuri buvo knygos redaktorė, ir ypatingai, ir Jūratė, kuri buvo knygos dizaineriai ir nežinau, kaip jie pasisekė iš tokių blogos kokybės senų fotografijų padaryti tokią gerą knygą. Ta knyga mes skiriam visiems tiems didvyriams, kurie padėjo, gelbėjo ir padėjo gelbėti žydų vaikus, rizikuodami savo ir savo šeimos narių gyvybėmis. Ir taip ir mūsų tėvams, kurie turėjo pakankamai dvasinių jėgų išsiskirti nuo vaikų ir atiduoti mus kartais visiškai nežinomų žmonių rankas. Aš noriu padėkoti visiems, kurie atėjo į šitą susitikimą. Didelis ačiū.
ištraukų iš knygos, kurią mes šiandien pristatome. Kaip ir daugelis kitų getus ar koncentracijos stovyklas, išgyvenusių žmonių, mama retai kalbėdavo apie tai, ką teko ten patirti. Kas kart prisiminimai baigdavosi ašaromis ir rūkimu, viena cigaretė po kitos. 1942 metais gete uždrausta mokyti vaikus, mokykla uždaryta. Mano artimiausi draugai tapo du broliai Micai. 11-metis Beba ir 9 metų Veva. Jie savarankiškai mokėsi pagal mokyklos programą. Jie taip daug dirbo, tarsi juos laukė stojamieji egzaminai į universitetą, bet ne iš šaudytojų rikiuotę. Juos pavergė istorijos stebuklai. Aš garsiai kartuodavau vardus, kuriuos nugirdavau jiems besimokant. Napoleonas Bonapartas, maršalas Fochas, kardinolas Rišelje ir kitus. Kai galiausiai mane nešė iš geto, tai berniukai irgi norėjo eiti kartu. Bet neatsirado žmonių, kurie sutiktų juos priimti. Tie vaikai žuvo su kitomis aukomis. Gimiau Kaune 1939 metais. Augau pasiturinčioje šeimoje, apsupta tėvų ir senelių meilės. Ir vieną dieną viskas sudužo į šipulius. Šeima laiku nepasitraukė. Dėl to atsidūrėme Kauno gete. Susigrūdome vieno kambario bute su teta Rachel ir dėdė Faiveliu Paliu. Per didžiąją akciją visa mano šeima atsidūrė vienoje pusėje su tais, kurie buvo siunčiami į 9 fortą. Lyja. Žmonės buvo varomi pėsčiomis begalinį kelią. Mama visą laiką mane nešė, nenulipau nuo jos rankų. Nors ji buvo labai fiziškai išsekusi, aš niekaip nesutikau būti nešama po kitą. Atrodė, kelias niekada nesibaigs. Bet įvyko stebuklas. Vokiečiai ūmai susigriebė, kad praranda darbo jėgą ir ėmė sudarinėti sąrašą žmonių įvairiems darbams atlikti. Tarp jų pateko ir mano tėvas. Kiti mūsų šeimos nariai, seneliai Eliehu Balinas ir Moshe Šohatas, močiutė Golda Šohatienė ir dėdė Iskakas Šohatas, žuvo per didžiąją akciją. Prisimenu, bijodavau užmirti, prašydavau mamos neužmerkti akių ir visą laiką į mane žiūrėti. Valdybos pirmininką, projekto organizatorių, Antaną Zabulį. Jūsų ekscelencijos, kūrybingi žmonės čia susirinkę. Iš tiesų, tai Ana pradėjo kalbėti ir partinė prisistatė, tai mano pareiga turbūt pristatyti Aną Milian, kuri yra turbūt visų tų valdybos, tarybos narių įgyvendintoje, nes vienas dalykas yra sugalvota, kitas dalykas yra padaryti, kad tai įvyktų. Tai Ana yra tas, per kurios mes turbūt nei vieno projekto nesugalvėtumėm tai įgyvendinti ir sukviesti tikrai pilnų salių. Aš labai dėkoju, kad atvyko kartu į šį pristatymą ir knygos autoriai. Iš tiesų tos istorijos tikrai yra labai jautrios ir jautrios ir kur nesėti salėje, bet turbūt jos turėtų būti jautrios ir bus jautrios kiekvienam Lietuvos piliečiui, ar tai būtų senas ar jaunas. Ir kažkada, kai mes pradėjom šią veiklą Šiaurės Jeruzalė, VŠI, tai mūsų daug klausė, sako, žinot, jeigu jūs padarysit, kad jūsų produktas atsigultų mokyklose, taptų švietimo dalis, tai beveik galima galvoti, kad tas tikslas yra įgyvenimas. Nes
pasižiūrėsime, kiek šią temą yra rašoma istorijos vadovėliuose. Nežinau, aš kalbu apie lietuvių kalbą, nežinau, kas yra rusų kalboje. Bet ten turbūt vėl vargiai surasim pusę puslapį, gal puslapį. O iš ties ta istorija, jinai yra verta turbūt kiekvieno, kiekvienam pasiskaityti ir suprasti, ko negalima kartuoti. Mūsų šiaurės Jeruzalės rado labai įdomiai. Prieš daugelį metų, sakau prieš daugelį, tai buvo interneto prieaušio metas Lietuvoje. Teko susitikti su Esther Lauder Foundation, viena iš direktorių. Ir jinai kažkaip paminėjo, sako, pas jūs yra tiek daug, toks didelis lobynas ir iš tiesų nelaikas būtų pagalvoti, kaip visą tai būtų galima apjungti kažką vieną. Vieną visų. Ir tada gimė idėja portalą, kuriame būtų galima įdėti kultūrinį paveldą, istorinį paveldą, o netgi architektūrinį paveldą. Taip atsirado bendraminčiai. Bendraminčių mes turim tikrai daug. Tai yra ir lietuviai, tai yra ir žydai, tai yra ir fiziniai asmenys, tai yra ir įmonės. Autoriai buvo paminėję vakar vienos generalinę repeticiją, aš galvoju, kad tai buvo daugiau negu generalinė repeticija, su turbūt to jausmu, kurį jūs jautėt Kaune. Čia mes matome vieną iš tų didžiųjų knygos rėmėjų, Joną Karbaravičių, kurio šeimą stipriai paremė. Ir turbūt paremė dėl to, kad čia ne klausimas yra ne pinigų, čia turbūt klausimas yra, ne kad tai yra tas sritis, kuri tiesiog negali būti pamiršta. Anksčiau ir vėliau jinai turi pasiekti tuos, kuriuos jie turi pasiekti. Taigi mes tikrai turim labai daug rėmėjų. Mes turim ir pati valdyba, taryba, nes jis yra iš dalis yra lietuvių, dalis yra žydų, bet tas valdybas, kuriamis jie dalinas, yra tos pačios. Jeigu paklausti, kas yra mūsų misija, tai iš tiesų mūsų misija yra grąžinti Lietuvą Litvakams ir Litvakus Lietuvai. Atrodo pakankamai skambiai, tačiau iš tų nedidukų smulkių projektėlių, manau, kad mes, galbūt ne mes, esam tie, kurie grįžinsim Lietuvakus Lietuvą arba atvirkščiai, bet mes pradėsime tą procesą, kuris turbūt paskatins ir daugiau žmonių atsisukti ir pasižiūrėti, kas yra pamiršta, ir papelyti, ar mums surinkti tą istoriją iš naujo. Ką mes darom, mes, kaip minėjau, turime portalą, kuris vadinasi Litvakov. Jis tengiamės įdėti tai, ką mums atsiunčia, tai, ką mes patys randam. Iš tiesų, Lietuvos archyvose yra tiek daug medžiagos, kuri mums galbūt atrodo, kad tai yra savaime suprantama, tačiau tiem žmonėm, kurie nematė šalies 52 metų, tai patikėkit, darom pranešimus įvairiose pasaulio šalyse, tai turbūt nebejoja, kad ne vienoje auditorijoje nebuvo žmonių, kurie nenubrauktų ašaros, pamatė atrodo tokį nereikšmingą piešinuką ar kokį nors užrašą, kuris realiai jam, mums tai yra piešinys, tam žmogui tai yra asociacija su tuo laikmečiu, galbūt su ta diena. Mes taipogi esame nuplanavę nemažą interviu ir kai kurių žmonių jau turbūt ir nebėra gyvų tarpe, tačiau yra tos istorijos, kurias kaip tik ir patalpinėje į portalą mes galvojame, kad atsiras tie žmonės, kurie kažkada galbūt pažinojo, kurie išsivarstė po visą pasaulį, kurie pridės prie tos istorijos savo, dalelį istorijos, taip gims didelį istoriją. Kita istorija mūsų supratimu, tai yra mūsų istorija. Mūsų istorija, kuri turi tendenciją išnykti, mūsų tikslas yra bandyti kažkaip tą traukinį sulaikyti, kurio nelabai įmanoma sulaikyti, bet mes jį bandom prilaikyti. Vienas iš projektų tai buvo knygos apie Zildarą šeimą, išvertimas į lietuvių kalbą, čia mes buvom sponsoriai. Šią knygelę buvo paprašęs ministro pirmininko pasirašyti, buvo nuvežę į Pietų Afriką, padalinti šeimoms, kurie gyvena tenais. Tai iš tiesų jautrus aspektas, kai žmogus glosto popierių ir žiūri tiesiog į tą, atrodo, paprastą juodą baltą tekstą, tačiau tie žmonėm tai yra ne tekstas, tai yra istorija, tai istorija jinai atgimsta tuose puslapiuose. Ir tu tiesiog matai žmonių akių, kad tokių istorijų, kiekvienas turbūt norėtų turėti tokią istoriją, kiekvienas turbūt norėtų turėti kažką išliekamą. Ir aš galvoju, kad mūsų viena iš misijų yra irgi stengtis ieškoti draugų, kad tų draugų atsirastų kiekvienam daugiau, kad tų istorijų
atsirasti, kiek galima daugiau, kad jos būtų ne tik tai to žmogaus istorija, bet galbūt ir visos šalies, visą kontinentų istoriją. Esam savo misiją, minties idėjas, projektus, mažai esam ir pristatę pasaulyje, pasirinkčiau vos ne visose kontinentuose. Ir tikrai galim džiaugtis, kad turim labai daug draugų, labai daug tų, kurie palaiko, daug tų, kurie norėtų prisidėti. Vienas iš projektų tai yra meno paroda. Toliau planuojame išleisti meno albumą. Meno albumą, kurie yra Litvakų dailės kūriniai, bet kurie nei yra ne iš dailės fondų, nei iš įvairių muziejų fondų, bet yra iš privačių kolekcijų. Šiai dienai albumas beveik yra sudarytas ir tas mūsų tikslas yra, kad šis albumas būtų kaip ir tiltas tarp Litvakų ir lietuvių gyvenančių įvairiuose kontinentuose. Dėl to kalbam, kad tas tiražas, kuris atsiras, jis būtų ne tik tai Lietuvos, bet atsirastų dalis tiražo, kuris būtų Pietų Afrikoje, dalis tiražo, kuris būtų Europoje, dalis tiražo, kuris būtų Amerikoje, dalis tiražo, kuris būtų Latino Amerikoje. Labai ambicinga, ir manau, kad turbūt nekas kitas savo kultūra stato tą tvarų tiltą, ir tam kuriam tiltui pastatyti, stengsimės, kad užtektų tiek mums jėgų, tiek ir jėgų, kurias mums įteiks mūsų draugai. Ir dar kartą noriu padėkoti visai vertybei, kuri šiandieną čia sąlyje yra visi. Noriu padėkoti Anai, kuri iš tiesų yra tas garvežys, mes esame tokie kitokie garvežio vagonai, kad tokių projektų rastasi ir daugiau. Ir gal tu pabaigai kalbant tą knygą, man Ana Kabelio tą knygą dabar vieną iš pirmųjų. Aš kaip pradėjau ją skaityti, nepaveikiu. Dėl to, kad Kabelio dasitinku, jis labai paprašo, kad negali paskolinti. Paskolinti reiškia, kad negali atiduoti. Aš kadangi žinau, kad galiu iš anksto paprašyti dar vienos, tai knygos taip ir nesigalėjo iki šiol perskaityti, perskaičiau vėl apie pusę. Tik dėl to, kad kiekvienas, kuris pamato, tiesiog negali nepadovanoti. Tai labai ačiū, kad sudarėte tokią galimybę. Ir manau, kad ši knyga tikrai atsidurs kiekvienoje mokykloje. Ačiū Jums labai. Norėčiau padėkoti Antanui už šiltus žodžius ir pasakyti, kad tai su tokiu palaikymu, kokį aš turiu mūsų valdyboje ir mūsų organizacijoje, tai galima nuversti kalnus. Tai yra žmonės, kuriems viskas yra įmanoma. Ir norėčiau šiandien tarti tiesiog padėkos žodžius tame tarpe ir ministerijai, ministrui. Nes Europoje šiandien situacija yra tokia, kad šis kvietimas kultūros ministro surengti prezentaciją, tokios knygos prezentaciją ministerijos salėje primena Antrojo pasaulinio karo laikus, kai turbūt jums visiems žinoma istorija, kai Danijos karalius užsidėjo Dovido žvaigždę ir išėjo į gatves. Ir tai jis padarė ne todėl, kad parodytų kažkokią ypatingą meilę žydams. Tai buvo padaryta todėl, kad jis norėjo pasakyti, kad žudyti negalima, kad reikia gelbėti. Norėčiau šiandien tarti padėkos žodžius ir gerbiamiem knygos sudarytojams Jakovui Zilbergui ir Solomonui Abramovičiui. Ne tik už tai, kad jie suteikė mums teisę, padovanojo teisę, sužinoti apie tikrai mažai žinomą Lietuvos istorijos puslapį. Bet jūs abudu, kaip būdami gydytojai, tiesiog padovanojote Lietuvai skiepą nuo labai pavojingos ligos, kuri yra išplitusi visame pasaulyje. Ir nuo jos išsigelbėjimo sunku rasti, bet jūs radot. Tai yra skiepas nuo tautinės neapykantos. Ir mes tikime, kad šitas skiepas suteiks mums galimybę niekada nesirūpinti gyvybių gelbėjimą.
norėčiau padėkoti, ypatingai padėkoti mūsų rėmėjams, nes kai mes gavome džiugę žinę apie tai, kad kultūros taryba remia mūsų šį projektą, mums vis dėlto reikėjo dar surinkti labai reikšmingą lėšų sumą tam, kad mes galėtume įgyvendinti šį projektą. Ir gerbiamo Jono Garbaravičiaus sprendimas paremti mus buvo lemiamas didžiulis įnašas, kuris tikrai leido mums visiems kartu priimti sprendimą, kad taip mes tai padarysime. Mes turėjome ir daugiau rėmėjų ir aš, jie yra išvardinti mūsų knygoje. Tai aš norėčiau jums parodyti dar apie šitą. Dar turime šiandien atsiųstą sveikinimą iš vieno iš vaikų, kurį aš norėčiau jums taip pat įjungti. Knygoje yra prašytas profesoriaus Rozenbliumo šeimos gelbėjimo atvejis. Profesorius Rozenbliumas tai buvo žymus konstruktorius, yra Lietuvoje išleista abiejų knyga, štai tokia. Ir jo sūnus, Moisėjus Rozenbliumas, gyvenantis Izraelyje, atsiuntė šios dienos susirinkimui trumpą sveikinimą. Norėčiau jį įvykti dabar. Gerbiami mano klausytojai, mano rašinys bandymas prisiminti ir nusilenkti tiems žmonėms, kurie leido man, mano tėvams ir dviem seneliams išvengti bendro, baisaus žydų bendruomenės likimo. Netenka abejoti, kad nesant jų pagalbai, mūsų šeima nustotų egzistuoti. Mano tėvai ir giminės gyveno ramų įprastinį gyvenimą, dirbo ir linksminosi, niekam nedarydami žalos ir prisidėdami pagal savo išgalės prie savo krašto pakilimo ir stiprėjimo. Bet atėjo diena, užgriuvo žmonių sukeltas cunamis ir atradome, kad mums atimta teisė gyventi. Ir šis nuosprendis būtų buvęs įvykdytas, jei neatsirastų kilnių žmonių, kurie vedami savo teisingumo supratimo ir užuojautą skriaudžiamiems, pasiaukojančiai stojo mūsų apginti. Svarbu, kad istorinėje atmintyje liktų liudijimu, kad ne vien blogis valdo pasaulį. Moisėjus Rozenbliumas. O dabar aš norėčiau perduoti žodį gerbiamam profesoriui Leonidui Donskiui pasikalbėti apie edukacinę tokios knygos, šios knygos reikšmę. Ir tuo pačiu norėčiau pakviesti, su mumis yra šiandien 14 metų tolerancijos žmogus Donatas Puslys. Prašom, Donatai, čia prisijungti prie diskusijos. Labai diena, jūsų ekscelencijos, ambasadoriai, ponios ir ponai, kolegos. Na, man iš tikrųjų labai malonu tarti keletą žodžių ir sėkiu prakalbinti žmonės, kurie sudarė šią svarbę ir Lietuvai labai reikalingą knygą. Man atrodo, kad Holokaustas mus privertė suprasti du labai svarbius dalykus. Egzistuoja dvi istorijos galimybės ir dvi pedagogikos galimybės. Egzistuoja istorija, kurią žmonės žavisi, kurią nori pakartoti. Egzistuoja istorija, kurioje žmonės ieško įkvėpimo šaltinių, didvyrių, pergalių. Ir yra kita istorija. Istorija, kurią žmonės baisėsi. Ir kurios jokių būdų nenori pakartoti. Ir iš čia atsiranda dvi pedagogikos sampratos. Ir turbūt po holokausto mes tą supratom ypatingai aštriai. Egzistuoja pedagogika, kurios esmė yra, kad mokytojai arba dėstytojai padarytų viską įmanoma, kad jauni žmonės pakartotų tą, ką darė kitos kartos. Ir egzistuoja kita pedagogika, kuri mėgina padaryti viską įmanoma, kad jaunas kartas niekada nepakartotų to, ką darė prieš tai buvusias kartas.
Tai man atrodo, po 20-ojo amžiaus pasidarė ypatingai aišku, kad prieš mūsų visada yra dvi galimybės ir du pasirinkimai. Yra ta istorija, kuri siūlo karo vadų, pasaulio galingųjų, nacionalistinių retorikų, įvairiausių imperinių pagundų vaizdą. Ir yra kita istorija, kuria jautrus, nepatologiški, normalų žmonės linkintis gero kitiems žmonėms, baisėsi ir smerkia. Ir lygiai taip pat mes suvokėme, kad yra tos dvi pedagogikos. Ir čia mes turime pasirinkimą. Ir dėl to man atrodo, kad vienas dalykas, kuris jungia šias pedagogikas, yra kova su užmarštimi. Mes suprantame, kad gyvename pasaulyje, kuris, tiesą sakant, labai pavojingai niokoja atmintį ir trina daugelį dalykų iš mūsų atminties. Dėl daugelio priežasčių. Pagreitėjęs gyvenimas, pagreitėjęs pasaulis, siaubinga informacijos dozė, perkrovos, perkrišė informacijos, žurnalistikos krizė visame pasaulyje, prastos medijos, sensacionalistinės, kurių esmė yra sulyginti faktiškai nesulyginamus dalykus. Vienoje vietoje kalbant apie žmoniją sukrečiančius įvykius ir čia pat kalbant apie visišką beprasmybę komercinę. Tie dalykai graso iš tikrųjų mums suniveliuoti viską ir net nesuvokti holokausto, katastrofiškų padarinių pasaulyje ir žmonijai. Štai kodėl, man atrodo, tas darbas, kovojant su užmarštimi, yra be galo svarbus. Man labai simboliška, kad šiandien nuskambėjo žymus Džono Viljamso kūrinys Šindlerio tema iš Steveno Spielbergo filmo Šindlerio sąrašas. O juk tame filme yra parodytas istorinis asmuo, kuris tapo herojumi labai keistom aplinkybėm. Jeigu šito žmogaus nebūtų sukrėtusios nekaltų žmonių žudynės, jeigu ne masinės žydų žudynės, kurias naciai pradėjo, jis būtų buvęs normalus nacių mašinos raiptelis. Tai buvo verslininkas nacių Vokietijoje, kuris naudojosi visomis nacių sistemos privilegijomis. Ir vieną gražią dieną jis sukrėtė, taip jis pamatė. Tai, man atrodo, šita knyga yra didelė dalykų apie tokių žmonės. Jie gal niekada nebūtų buvę jokie lyderiai, gal tie žmonės būtų tyliai gyvenę. Su savo kaimynai žytais, bičiuliavėsi. Jie tapo didvyriais vien todėl, kad pasaulis išprotėjo. Pasaulis pasidarė nenormalus. Ir apsaugoti vaiko gyvybę, padėti vaikui, tapo žygdarbiu prieš visą žmoniją. Tai man atrodo, kad labai simboliška, kad mes galim suvesti tokias figūras kaip Šindleris su tais kitais herojais, kurie ko gero toj didingoj istorijoje, kurią žmonės linkia žavėtis, nebūtų herojai. Ir kita vertus, knygos veikėjai, kurios mes matome, žinoma, didžiulė padėka Salomonui Abramovičiui ir Jakobui Zilbergui knygos sudarytojui ir jos rėmėjams. Šitos knygos dėka mes matome gyvenimo istorijas. Išgelbėtų vaikų, žydų vaikų gyvenimo istorijas. Ir man atrodo, kiekviena iš tų istorijų yra labai svarbi todėl, kad aš jums pasakysiu atvirai, pats būdamas akademinis žmogus, būdamas profesorius, aš netikiu, kad profesionalioji istoriografija sugebėtų žmoniją ko nors išmokyti esmingo apie holokaustą. Ji gali tik tai išsaugoti faktus, dokumentuoti istoriją, žmonija priversti atsitokėti gali gyvoji atmintis. Vaikų, mokinių, studentų, jaunų žmonių atmintis. Jų pasiryžimas padaryti viską įmanoma, kad istorija niekada nesikartuotų. Ypač moralinė prasme. Bet šitos mažosios istorijos, kurios yra stebuklingas vaikų išlikimas, be galo stiprina tą, ką istorikai vadina gyvąją atmintimį. Tai yra gyvoji atmintis. Įsivaizduokite situaciją, kad jeigu holokausto, šoa katastrofos, studijos būtų paliktos vien profesionalams, būtų didelis pavojus, kad visų pirma, mokslas gali visada atitrūkti, nutolti nuo visuomenės, jo kalba gali būti per daug rafinuota, sofistikuota,
Daugelis žmonių gali nepaskaityti tokių knygų, juos gali gazdinti paprasčiausiai visą dokumentaciją istoriografinę. O kita vertus, aš jums pasakysiu, jeigu nėra tiesioginio kontakto tarp žmonių ir mokykloje, arba toje pačioje aplinkoje jie nediskutuoja apie tai, kas žmonijai nutiko, gali būti, kad jie niekada nesusidomės tuo. Štai kodėl ta gyvoji atmintis yra tokia svarbi. Ir ši knyga iš tikro tą gyvąją atmintį labai stiprina. Man atrodo labai svarbu, kad ši knyga pasirodo būtent šiuo metu. Aš spėjau, jeigu mano pedagoginė nuojauta manęs neapgauna, kad Lietuvos visuomenė šiuo metu vyksta lūžis. Viena vertus, būtų galima palinkėti, kad įvyktų daug daugiau. Mūsų mokyklose per mažai yra kalbama apie holokaustą. Daugeliu atveju holokaustui ir katastrofai, kuri mus ištiko, yra skiriama per daug mažai vietos. Bet kita vertus, aš matau vieną dalyką, kuris nebejotinai įvyko Lietuvoje. Dar prieš 10 ar 15 metų šitų diskusijų būdavo vengiama. Jų vengė netgi tie žmonės, kuriuos aš apibūdinčiau kaip šviesius inteligentiškus. Buvo vengiama tos temos, buvo manoma, kad neįmanoma apie ją kalbėti, todėl kad ji yra per daug skausminga, sudėtinga. Laimei, aš šiandien matau gana daug jaunų žmonių, kurie nebijo apie tai kalbėti ir kurie prisiima mūsų šalies istorijos sunkiausius laikotarpius kaip savo moralinį uždavinį. Padaryti viską įmanoma, kad to niekada nebūtų. Ir žinoma, tą galima pasakyti ir apie Europą apskritai šiuo metu. Aš turiu pasakyti, kad jeigu mes Europos kūrimą suvesime vien tik tai į finansinę, ekonominę ir institucinę sėkmę, bet pamiršime tą, kas Europą turėtų paversti ne tą Europą, kokia egzistavo aname šimtmetyje, jeigu mes pamiršime visų pirma, kad europiečiai turi išsaugoti savo blogio atmintį ir padaryti, kad niekada blogis nepasikartotų Europos kontinente, tai tada iš tikrųjų būtų blogai. Mes negalime šito dalyko užmiršti. Todėl, baigdamas savo įvadinį žodį, aš dar kartą noriu pasakyti, kad nebejoju, kad ko gero pasaulyje gelbės nuo panašių baisių katastrofų būtent jauni žmonės, paprasti žmonės. Tai nebūtinai bus žmonės, kurie rašys sensacingas monografijas pasaulyje, bet žmonės, kurie nebijos pasakyti, kad aš pasiruošęs padaryti viską įmanoma, kad niekada nebūtų to, kas buvo mūsų šalyse. Ir tie žmonės gali būti įvairių profesijų. Atstovai. Jie nebūtinai turi būti intelektualai. Leiskite atmesti šitą prietarą, kad tik intelektualai gali išgelbėti pasaulį. Intelektualai nekart ir dėdų pasaulį išdavė. Ir mes to puikiai žinome. Galima tarnauti baisiausiam ideologijom tuo pat metu išsaugant savo talentą ir kompetencijas. Ne intelektualai. Ir gali būti, kad net ir ne politikai šitą pasaulį gerbės ir keis. Greičiausiai jį keis tie jauni žmonės, kurie nebijo kalbėti. Ir kurie drįs neužmiršti. Nes užmiršti yra labai patogu ir ta pagunda yra be galo stipri. Aš noriu dabar kreiptis į savo pašnekovus ir paklausti, gal jų maloniai leidus. Aš paklausiu Donatą Puskį, paskui jau prašysiu knygos sudarytojų tarti žodį. Bet man yra tiesiog labai įdomu, kaip Donatas Puslys, pedagogas, puikus Bernardinų autorius, žurnalistas ir tolerancijos žmogaus titulo laureatas, kaip Donatas nusakytų iš tikrųjų tokių knygų įtaką, žmogišką poveikį tiesiog. Ką jis gali padaryti mūsų pasaulyje? Gal prie to mikrofoną, aš gal pošiu. Labai diena, garbus svečiai. Iš tikrųjų, turiu pasiaiškinti, kodėl aš čia stoviu, ar ne, nes aš manau, kad yra žymiai vertingesnių šiandien kalbėti, nei aš. Tiesiog ši knyga buvo man didžiulė dovana po vienos iš paskaitų, aš ją gavau iš gerbiamo Sanos ir iš tikrųjų, pirma mintis, kuri man kilo, tai paėmu šią knygą į rankas, tai yra ir pažadas, kurį aš dabar viešai galiu irgi paskelbti, kad aš turiu kažkaip tai na, važiuoti po mokyklas, kalbėti apie šią knygą, kalbėti apie šias istorijas, nes paprasčiausiai, nežinau, nėra kažkokio tai racionalaus matematinio paaiškinimo, kur 2 plus 2 lygų 4, aš tiesiog jaučiu moralinę pareigą, negaliu tylėti ir panašiai. Ir iš tikrųjų, šiandien vėlgi yra ta tokia situacija, aš viena vertus, na,
prisimenu šiandien Marijono Mikutavičiaus dainą, ar ne, kuris dainuoja apie meilę ir sako, šiandien girdėjote vačioje dainoje žodį meilę 50 kelis kartus berods ir panašiai ir sako, kai kas tiek nepasako per visą savo gyvenimą, bet gal ir gerai, nes po tiek kartų darosi blogą. Tai iš tikrųjų vėlgi, kalbėjimas ir veiksmas dažnai yra praraja ir šiandien, kas mane neramina galbūt, tai yra būtent tai, kad tas kalbėjimas apie vertybės dažnai tampa tiesiog kažkokiu tai botagu plakti priešininkams, ar ne? Tai yra, aš esu vertybinis, aš esu tas, kuris bastionas, kuris laiko, štai konkretus žmogus šalia manęs yra tas, kuris greuna, kuris naikina, yra tiesiog, na, priešas, su kuriuo reikia kovoti. Ir šiuo atveju tie žmonės, kurie čia prašyti, kurie gelbėjo, kurie iš tikrųjų išgelbėjo visą pasaulį, jie galbūt nebūtų parašę kažkokių tai esė tokių įmantrių, nebūtų pasakę kažkokių skambių kalbų, tačiau jie darė tai, kas yra svarbiausia, jie gyveno tai, kuo tikėjo. Jie buvo ne kalbomis vertybiški, jie buvo savo gyvenimu vertybiški, o vertybė apskritai kaip tokia savo prasme gauna tik tada, kada yra gyvenama. Ir iš tikrųjų, jeigu aš šiandien galiu kažką atsiremti, aš galiu atsiremti tik į tuos žmonės, kurie man yra pavyzdys. Kitas dalykas, kas mane neramino, galbūt aš apie nerimus tokius kalbų, bet vis tiek aš atvirai jis padalinuosi, tai yra matematika. Ir nelabai lengva, kad viskas taptų matematika, nežinau, tarkim, gauname kažkokį tą istorinį testą mokyklose, bent jau aš kai mokiausi istoriją, dažnai buvo tiesiog testas, kur reikia atvesti teisingą atsakymą, ar ne, ir yra, na, 6 milijonai. Bet kas yra 6 milijonai, kai tu nematai, ir geresnį viršelį aš iš tikrųjų knygai nesugalvočiau konkrečių veidų. Tai yra konkrečios asmenybės su savo istorijomis, su savo šeimomis, su savo meilėmis, dilemomis, gyvenimo pasirinkimais. Ir tie 6 milijonai apskritai prasme įgyja tik tada, kada mes matome konkretaus žmogaus veidą. Ir ta knyga būtent daro tai, kas yra svarbiausia, parodo žmogaus veidą. Tai yra atveria jaunai kartai tą kasdienybę. Ir kitas dalykas, kas yra svarbu, šiuo atveju, kas liečia galbūt ir mano šeimą, man visiškai yra nesuprantamas dalykas, tai yra ta tokia, na, atrodytų, ką kartais bandoma padaryti, tai yra kančios konkurencija. Ar ne, kad mano kančia yra svarbiau ir aš bijau kalbėti apie kito kančią, nes tik tai kito kančia užgošta. Mano seneliai buvo tremtiniai. Tačiau aš galiu sakyti, kad jų istorija man padeda geriau suvokti būtent tą istoriją ir ne ją nuima, ne ją sumenkino, kaip tik padeda geriau atsiverti, suprasti, pažinti ir ta kančia kaip tik ji neįmanoma, kad ji paneigtų viena kitą. Ji tik padeda atsiverti, suprasti ir tada siekti bendro tikslo. Tai yra, kad tai nepasikartotų, kad tai nebūtų pakartota dabartyje. Ir mes dažnai vėlgi girdime tą pasakymą, niekada daugiau, ar ne? Bet vėlgi, na, aš labai atsargiai žiūriu tai, kas gali virsti labai dažnai tokiu, na, tiesiog šūkiu, kurį mes, na, pakartosime kartą per metus kažkios iškilmingos šventas proga, niekada daugiau. Tačiau ką reiškia niekada daugiau? Niekada daugiau gali tapti prasmingas tik tada, kai mes savo kasdienybį, konkrečiu atveju aš galbūt tik apie save, jeigu aš konkrečioj kasdienybį galėsiu, būsiu nepakantus, netolerancijai, kito nepakantai, jeigu aš savo gyvenimu, ir aš jaučiu tą baimę iš tikrųjų kartais, kaip, na, rašto žmogus, kaip kalbėjimo žmogus, ar ne, tapti tokia, na, skilusi asmenybė, jeigu aš kalbėsiu vieno, gyvensiu kitaip, tai iš tikrųjų svarbiausia yra ne mano raštė, ne tai, ką aš rašau, tai, kuo aš gyvenu, ir iš tikrųjų didžiausia baimė yra tai būti tuo netitikti savo gyvenimu tų idealų, kuriuos aš išpažįstu, na, ir iš tikrųjų kitas dalykas, jau baigiant visiškai, tai yra būtent, na, didvyrio, herojaus samprata, ir iš tikrųjų mokykloje aš pats lygiai taip pat ilgą laiką atrodė, kad, na, didvyris herojus gali būti tik tas, kuris užėmė kažkokį tai prezidento postą, kuris buvo, na, sukaupęs kažkius tai milžiniškus turtus, nes tik tokie, ar ne, išlieka istorija ir jų vardai ir pavardės yra atmenami. Ne, išlieka istorijoje tie, kurie net ir tamsiausią naktį sugeba liūdyti šviesą ir iš tikrųjų užsikrauti tą atsakomybę ant savo pečių. Ir jeigu šiandien aš galiu tikėti tais didžiais idealais, tai tik dėka tų žmonių, kurie jiems neleido užgesti net tada, kada
jie patys rizikavo savo gyvybę, gindami savo artimą, tai yra konkretų žmogų, ne kažkokią abstrakciją, ir aukojosi vardant to, tai iš tikrųjų tik lenkiu galvą ir jaučiu didžiulę pareigą kalbėti apie tai su mokiniais. Ir iš tikrųjų žinau, kad jam tas rūpi. Tiesiog yra labai svarbu, kad kalbėtų ir liudininkai, tai yra kalbėtų apie knygą ar gyvai, kaip šiandien turime džiaugsmą. Ir iš tikrųjų jau mano tada kaip pedagogo pareiga yra tiesiog kalbėti jiems suprantamą kalbą ir kalbėti taip, kad jie suprastų. Nes vienas pirmasis klausimas, kurį aš visą laiką iš tikrųjų gaudavau mokykloje, dėstydamas istoriją, tai būdavo tas, kodėl mes šiandien turime kalbėti apie mirusius žmones. Ir kol aš to nesugebėdavau paaiškinti, nebūdavo prasmės apskritai kalbėti apie jokį istorinį įvykį, nes pirmas dalykas yra paliesti pačią esmę, pačią gelmę, kodėl ir kodėl mes turime kalbėti, o kalbėti tikrai turime. Ačiū. Tai būtinai mylimas vien tuo, kad jis sako malonius dalykus arba įkvepiančius dalykus. Pedagogas turi mokėti kalbėti sunkiausias tiesas, baisiausias tiesas jaunimo žmonėm. Ir žinoma, Lietuvoje tos pamokos žmoniškumo yra be galo svarbios, nes šiandien laikai pradėjome prisiminti tuos Lietuvos herojus, kurių nešventėm anksčiau. Mes pradėjome dažniau prisiminti Čiliūnę Sugiharą, didįjį Japonijos konsulą. Mes pradėjome prisiminti Olandijos, Nyderlandų garbės konsulą Janą Zwartendijką, žmonės, kurie padarė stebuklą karo metais. Ir mes turime prisiminti tas lietuvių šeimas, kurios taip pat padarė tai, kas atrodė neįmanoma. Jų tarpe kartais net neraštingi kaimo žmonės, kurie išgelbėjo mano tėvo šeimą karo metais. Ir būdavo atveju, kada profesorė Veisaitė puikiai žino tą istoriją, kaip taip pat Kauno geto vaikas išgelbėtas Aleksandras Štromas, didis politologas išeivijos, kada paklausė vėliau savo gelbėtojų, Antano ir Marijos Macenavičių, kodėl kaimo šeima jį gelbėjo, jie pasakė, kad mes labai bijojame nacių ir baltaraiščių, bet dar labiau bijojame Dievo. Man atrodo, šitie žmonės yra Lietuvos herojai. Sofija Vinkienė, šitie kaimo žmonės, inteligentai, kurie gelbėjo žmonės. Šiandien paminėta Vlado Dautarto rašytojo šeima. Man atrodo, šalis turi didžiuotis šitais herojais. Jie išsaugo viltį, kad pasaulis gali būti kitoks. O kadangi laikas dėja negailestingai bėga, man lieka, ko gero, paskutinio klausimo galimybė knygos autoriams, jos sudarytojams. Mes knygą skaitysime ir aš suprantu, kad dabar sunku kalbėti apie turinį, o mes įdėmė jos nestudijavome visi. Bet klausimas jums, mylėjai, kaip jūs įsivaizduojate savo knygos likimą? Juk knyga yra kaip žmogus, ji turi savo gyvenimą. Ją reikia skaityti, pirmiausia, jauniems žmonėms. Kaip jūs įsivaizduojate šitos knygos situaciją? Ką su juo reikėtų daryti dabar? Mokykloje, universitetuose? Ar jūs įsivaizduojate, kad žmonės turėtų daugiau individualiai dirbti, skaityti? Ar jūs manote, kad reikėtų diskutuoti, daug diskutuoti šitos knygos pagrindu? Tiesi pasakęs, aš niekuomet apie tai negalvojau. Visiškai ne apie knygos prasme, ne koks jos bus likimas. Aš ją pradėjau daryti dėl to, kad mane paprašė. Turėjau misiją, pradėjau rinkti istorijas. Pačiau žmonėms, tai buvo paprasti žmonės, neprofesionalai išskyrus Arieną, Abramavičiūtė, kuri rašė profesionaliai ir Kamadinkas, irgi profesionalas. Visi kiti buvo paprasti žmonės, nekomet gyvenime nebūtų parašę nei žodžio, nei straipsnio, nieko, nei pats įrašę. Ir aš mačiau, kaip jiems svarbu prisiminti, kaip jiems svarbu, kad būtų užrašyta, o kai girdėjo, kad čia bus knyga, tai tai iš viso, kad bus knygoj, ir kai knyga išėjo, mes padalinom ją šeimoms, ir čia buvo didelė laimė tikrai žiūrėti, kaip jie džiaugiasi. Apie nieką kitą, apie jos kaip mokykloj, dėstymas, aš negalvojau ir negalvojau dabar, kas apie sakęs. Aš žinau, kad
prieš tą knygą mes šeimoje niekuomet apie holokaustą nekalbėjom. Labai mažai žinojom. O kai pradėjau rašyti, pradėjau klausinėti pažįstamo seserį ir toliau, tai kažkokia atsirado kokia pilnas gyvenimas. Ir aš žinau, kad tas knyga yra įdomi mano vaikams ir anūkams. Pane Romokė. Knyga, aš atsimenu mano sesuo, mes namuose labai daug kalbėjome apie tą periodą, todėl kad mano tėvai išliko gyvi, mūsų gelbėtojai Daltartai, kumpaičiai iš kaimo, jie ateidavo po mūsų namus, ar mes atvažiuodavome pas juos, tai nebuvo išimties nekalbėti. Tai mes visi žinojom apie tai ir mes žinojom apie tos siaubus. Na, kai Ariela, mano sesuo, ir mano brolio pirmo sesuo, jinai turėjo truputį sunkumų kalbėti apie tai. Bet aš atsimenu, aš jai pasakydavau, na, mes turime dabar vaikų ir aš nežinau daug ką, tai net tu atsimeni daugiau. Ir prašyk, šį buvo labai geros sveikatos, tai jinai rašydavo gulėdama lovą ir aš pasakydavau, kad yra tokių gerų rašytojų, kurie visas savo knygas parašė lovą. Ir jinai parašė. Tau, kaip ir Jakovas, aš negalvojau tuo metu atbaut švietimą. Bet kai Imperial War Museum paskambino ir pasakė, mes gavome knygą, gal jūs pasakysite kažką, tai aš turėjau išvažiuoti į Prancūziją padaryti lekciją. Tai aš pasakiau, atsiprašau, aš negaliu šiandien. Ir tada nepakėtinė atgal. Bet po to taip mano vaikai davė savo knygas mokyklose ir aš buvau pakviestas pasakyti keletą žodžių mokykloje ir paskui jau aš neinu į sinagogą labai dažnai, bet jie pradėjo kviesti mane. Ir žinoma, jis išaugo į labai svarbų švietimo projektas. Tai taip, viskas auga. Na, Jakovas pasakė, kad žinau, dabar surinko daugiau negu 160 vaikų prisiminimų. Aš atsimenu, kad mes rinkome, žinau, čia buvo viena fotografija, pirma fotografija po išvadavimo. Ir pradėjau skambinti tiem vaikams, kad dichotomija iš ten prasidėjo. Tai skleidimas telefonų, paskaitos, rašymas labai kaip čia svarbus. Ir aš tik galvoju, kad taip, reikia taip jis pasakyti, kad nu, yra vieni kaip švietimo teorijos.
išsiųsti, jos turi paus, čia abi turi propaguoti. Ačiū labai, aš tiesiog jaučiu, kad turbūt atėjau dar tiesiog padėkoti knygos autoriams, sudarytojams, padėkoti mielai publikai. Aš net nebejoju, kad dabar turbūt jūs sutiktumėte pabendrauti su norinčiais, kurie norėtų užduoti klausimų dar. O aš noriu palinkėti knygai sėkmingo gyvenimo. Aš pats esu knygų autorius ir žinau tokį dalyką, kad yra akimirka, kada knyga atitrūksta nuo tavęs ir įdėja savo gyvenimą. Ji nebėra tavo, ji yra žmonijos, kuris skaito. Aš noriu jų palinkėti, kad jūsų knyga iš tikrųjų neleistų žmonėms būti tokiais, kokie kažkada tai buvo amžininkai tų Kauno geto vaikų, per kuriuos jie atsidūrė Kauno gete. Ir kad būtų daugiau žmonių, kurie suvoktų, kad yra moralinės pamokos, kurios turi būti išmoktos žmonijos. Aš noriu palinkėti jūsų knygai laimingo, gero gyvenimo, kad ji būtų skaitoma, branginama ir kad ji įkvėptų jaunus žmonės. Tai būtų matyt svarbiausias pats dalykas. Ir žinoma, ačiū labai knygos rėmėjams, ačiū organizatoriams, dėkoju dar kartą ambasadoriams, kurie pagerbė publiką ateidami šiandien čia. Ačiū jums ir iki malonių susitikimų. Dėkoju profesoriui Leonidui Donskiui už prasmingą ir turiningą pokalbį. Ir pabaigai norėčiau padėkoti ir ypatingai pamatyti ir parodyti visiems gelbėtojus ir jų vaikus. Mes žinome, kad į renginį užsiregistravo du tik tai žmonės, bet tikimės, kad galbūt čia atėjo daugiau žmonių, nes tikrai yra daugiau negu registravosi. Gal jūs galite pakelti ranką ar atsistoti. Aš ne iš knygos, bet aš išgelbėjau. Aš noriu pasakyti... Prie mikrofono tada kažkas išverdės. Aš ne iš knygos, aš ne iš Kauno, aš iš Telšių. Aš prižadėjau savo anūkams, kurie gimė savo šalyje, perduoti didžiausią ačiū visiems, kurie gelbėjo, ir ypatingai tiems, kurie jie žino, Striaupiams, Tausilieniai ir Stulpinams. Ačiū. Keletą žodžių, aš labai trumpai taupydamas. Jūsų ekscelencijos ambasadoriai, garbiau publiką, apie ką kalbėjo Leonidas ir ką pasakė ekscelencija amžinatvės iš jūsų atminimo prezidentas Brazauskas. Žinot, tas žodis atmintis, žodis atsiprašau, kaip jau kitos kartos generacija yra labai svarbus. Ir iš tikrųjų yra tokie dalykai, tarkim, kad man mano tėvas Vladas Dautartas nesugebėjo išaiškinti, kas yra impresionistai. O profesorius Abramavičius atvažiavęs iš Kauno per 2 minutes išaiškinti. Nes ant sienų kabėjo tėvo draugų, kuriuose gramą padarydavo dažnai, žinot, kaip rašytojai paveikslus gaudavo. Jie neturėdavo pinigų nusipirkti, jie jums dovanodavo dailininkai. Žinot, aš niekada neužmiršiu profesorius Abramavičiaus ir Arielos. Ta šeima yra padariusi labai daug Lietuvos kultūrai. Jinai rėmė lietuvius, dabar labai drąsius pasaulinio lygio režisierius, dizainerius savo paprasčiausią žmogiškumu. Labai sunku kalbėti, bet aš su savo studentais apie tai kalbu labai dažnai, vat ekscelencija ambasadorius buvo
iš tikrųjų ta gyva tradicija yra labai labai svarbi. Ir čia mes turime būti vieningi, kad tokie dalykai nepasikartotų. Kad tokie dalykai nebūtų, kaip Milana pasakė, taip mane sujaudino, kad čia jau susitikimas Lietuvoje ministerijoje yra kaip išskirtinis aktas. Jeigu aš teisingai supratau, tai aš tikiu, kad visgi ne, kad geruojasi nuo Europą, nuo Prancūzijos iki Lietuvos, tap savo stiprų ne visiems tiems dalykams, kurie mus labai liečia. Ačiū Saliamonai, Benui ir visiems kitiems. O ką aš galiu pasakyti? Čia ir jau. Ačiū seneliams. Jūs vaikščiosit po mokyklas, aš jums labai dėkuoju už jūsų pamatą,
nuoširdį, labai prasminga. Pas mus dirba austriečiai, savanoriai iš Austrijos. Berniukai baigė gimnaziją, jie gauna galimybę dirbti holokausto institucijose. Aš esu holokausto parodos viena iš kūrėjų. Ir jie kasmet važinėja tie austriečiai, kurie reiškia, nu, nieko nežinojo apie tai, apie holokaustas, ne holokaustas Lietuvą, Rusiją ir taip toliau. Jie išmoksta per porą mėnesių, jie supranta, perpranta, kas tai yra, karas ir tai kas, sakysime taip. Jo. Ir jie dabar važinėja, vat šiuo metu važinėja po lietuvių mokyklas ir skaito, ir laiko seminarus. Ir tai buvo jau ne pirmi metai. Bet nežino apie mūsų darbus. Nežino, todėl, kad matyt nelabai nori. Kas nori, tas sužino. Aš siūlyčiau, kad mūsų susirinkimas nesibaigtų taip tuščiai. Kaip nors pranešti ministerijos, reiškia, švietimo ministerijos valdžiai, kad jie įtrauktų tikrus holokausto istorijos klausimus į savo švietimo programą. Kad šita knyga būtų būtina skaitymui mokytojams, kad mokytoja perskaitytų ir žinotų, apie ką eina kalba, kad vaikai žinotų. Ir dar yra tokių knygų nemažai ir sukurtų Lietuvoje. Aš labai atsiprašau, jeigu ką užkabau. Ačiū Jūsų fondui labai labai. Ir Jums visiems. Aš noriu dar pasakyti, kad nežinau, kaip Lietuvoje čia, bet Anglijoje holokausto diena yra pažinoma ir mokykloje yra karikulume studijuojamas holokaustas. Tai čia Lietuvoje irgi, aš manau, yra progresas. Aš buvau žydų muziejuje ir aš mačiau Danutės Senčinskijos parodą apie išgelbėtus vaikus ir turbūt integruoti ten daugiau negu mūsų 50 vaikų. Nu, kas išvertė čia į lietuvišką, čia per metus padarė labai labai įspūdingą darbą. Ir Ana Aidan pamačia. Yra galimybė kalbėti, yra vadovėliuose, bet trūksta gal mokytojų, juk viskas priklauso nuo to, kaip mokytojas pateikia. Ar jis nori apie tai kalbėti ar ne? Aš labai noriu Jums padėkoti už svarbų klausimą, mes tuo tikslu susirinkom čia, kad iškelti tuos klausimus. Bet noriu pasakyti, kad mes dar norėtume įteikti keletą gėlių ir labai kviečiame visus pratesti būtent šį pokalbį į gretimą gražią rudąją salę prie vyno taurės. Ir pakalbėti. Bet prieš tai prašau Jūsų pagalbos surasti tiek gelbėtojų vaikus, tiek išgelbėtus vaikus, kai kuriuos aš jau matau. Ir norėtume jiems įteikti gėlės. Irena, taip, Irena, išgelbėtas vaikas, Irena, ir jis veikia išgelbėtas. Ir yra daugiau. Kilniausi darbai lieka anonimiški. Taip ir mums sunku pamatyti gelbėtojus dabar. Tai dėkoju visiems už šį labai prasmingą įvykį, už dalyvavimą, už tai, kad esate bendraminčiai su mumis. Ir kviečiu visus į gretimą salę pasivaišinti.